and sleepless at night. Cause I don't know how I feel. I've been waiting on you just to say something real. There's a lot on the road and I think you know. Morning has come, now I have to go. I look back to the start now, I know. Whoa, whoa, I see everything true. There's still a fire in my heart, my darling, but I'm not burning for you. Nu ką, neblogai, gera būt koncertuose, gera koncertuose būt. Kur dėkingumas, kur pinigai už bilietus? Šaunuolis, labai gerai. Nuskraidinot kažkur tai. Visą laiką įdomu paklausti, kaip tėveliai jaučiasi, kaip nuotaikos. Viskas gerai, patenkinti, laimingi? Aš mintis matau, kaip vaikas užaugo. Ką tik atrodo, nu ką tik buvo kūdikėlis, jau viskas ant scenos dainuoja. Ar tiesą sakau? Lėjas mama čia, taip? O taip. Iš tikrųjų, šie žmonės, kurie tokiamis aplinkybėmis stebi kraštuose, tai aš savęs klausiu, kai nebus muzikos, kai nebus kūrybos, kai nebus gerbėjų, kai nebus fanų, koncertų, kas manęs laukia, mano šeima? Tai yra svarbiausias dalykas ir kai yra sunkiausios akimirkos, kada reikia sakyti kokią kalbą, ir ne kaip dovanojimą pasiėmė, čia taip paprasta, reikia išmokti kalbą sakyti ir gyvenime tarp eilučių, bet kada reikia ją sakyti... Jau Donatas tai kasdien tos apdovanojimus tikimą. Ne, ne. Jau tik jau čia tavo... aš save apdovanoju labai dažnai, tik tais priešingai. Kaip? Aš save labai dažnai mušu, kritikuoju visom įmanomom prasmėm, kad aš, žinai, nesustočiau, kad judėčiau į priekį. Kaip tu galėtum užmotyvuoti ir mergaitės tą daryti? Mergaitės, jūs visų pirma jau esat toli nuėjusios. Tai arba mes apsišaukėliai ir kažką neteisingo darom, arba tai yra įrodymas to, jog jūs esat be galo talentingos, kad Lietuvos žmonės ir tauta balsuoja jau už jūs, palaiko visose social medijos ir panašiai. Tai yra didžiausias įrodymas. Juk muzika tai skirta jiems. Juk mes nedarom tik dėl to, kad pamalonint pačių save teisingai. Mums patinka žmonių reakcija, mums patinka matyti, kuomet jie džiaugiasi tuo, ką mes darome. Ir čia didžiausias įrodymas. Čia ir yra didžiausia motivacija. Tęsti toliau tą muziką. Jūs
ambiciją, kiekvieną savo asmeninę ambiciją pasirodyti šitam pasirodyme, paukojot vardant gražaus trijo. Jūs galėjot užlysti vienas kitai į akis, patrukdyti, parodyti savo stipresnę natą ir jūs to nepadarėt. Ir tai buvo man taip jautru ir gražu. Muzika nugalėjo. Nugalėjo vėl tą bičiulystę scenoje. Nugalėjo pasirodymas. Ir aš su tuo labai sveikinu. Labai. Jeigu man atrodo reikėtų kažką rinktis, su kuo keliau toliau, prašau Dievo pagalbos. Aš irgi prašysiu. Kažkas tame magiško buvo Lilėjos akomponavime per kūną. Lilėjo akomponavo su tais pirštais, delnais, rankom, netgi pas toksai buvo kažkokie va tokie elementai, kur atrodo, jeigu negirėtum garso, suprastum iš kūno kalbos, ką jis bando pasakyti. Atradau Lilėją va šį vakarą ir mano pasirinkimas būtų Lilėja. Ačiū jums labai. Mantai, kas spaudinėjo tavo muzikinius klavišus, klausyk, žiūrint ir klausant? Man visada visuma svarbi, ką aš matau, ką aš jaučiu ir šitas pasirodymas man jis labai jautrus. Negana to, jūs judėjote, jūs sukotės, jūs bendravote, neužsidarėte vieną nuo kitos. Aš labai vertinu ir visada sakysiu, kad ta trikova, jinai neturėtų atspindėti kovos, o iš tikrųjų labiau būtų, kaip ką tik mačiau, labiau būtų numeris, tikras vientisas numeris, kur išmetus vieną iš jūsų jau nebebūtų toks numeris. Tai reiškia, jūs trys visus papildėt vienas kitą, balseliai skamba. Buvo jautru, gražu, nieko per daug ir vat ir niekur nereikėjo. Jokių sprogimų, jokių čia suknių baisiausių ten paprastumų, nuoširdumų, jūsų balsai ir fantastišką laiką praleidau su jumis. Labai ačiū. Man patinka, kad matosi, kad Mantas gavo tokio dvasiško peno, žinai, jisai papildė savo tokio taurę malonumo. Norėtum išskirti kažkurią? Aš nenorėčiau išskirti. Nu, taip ir palikim tada. Ačiū. Leidžiu tau šį kartą. Holandai. Žinai, jeigu kažkam skaudės ir širdelė dėl sprendimų, tai tegul skauda tau. Bet tai vat man ir skaudės dabar. Neturėsiu kur atsiremti. Niek, Mantas nejaunas, reikia jį saugot. Taip, taip, jau niekas pasaulyje nebeskreips dėmesį į mane ir nebe, to kontrakto aš tikrai nebesulauksiu jau. Mantas jaučiu nuoskaudą Donatą. Merginas, aš sakiau, kad po jūsų pasirodymo arba pasijausiu, kad sujaudino arba ne. Buvo vienas iš dviejų, nes tikrai nelengva užduotį, labai sunkiai užduotį daviau. Čia buvo lūkesčių viršymas visiškas, dėl to, kad aš tikėjausi būt bent jau sujaudinta paliesta, o dabar aš dar ir didžiuojuosi jumis, kad jūs esat mano komandos dalis, kad čia yra mano trejetas. Kiekvienas komplimentas, kuris skris, tebūnie eina tik tai jum ir tik tai jum, nes su daina sutarkėt jūs tikrai nuostabiai. Labai. Ačiū. Ačiū. Merginos, turėdamas tokius ypatingus balsus, aš džiaugiuosi, kad atėjot čia, bet negalit leisti, kad tai būtų jūsų paskutinė stotelė, arba kad tai pakenktų jūsų pasitikėjimu savimi kaip dainininkėms. Jokiais būdais, aš tą draudžiu daryt. Taip galvot, gerai? Būtinai. Aš irgi draudžiu. Matau, kaip mergaitės eina į sceną, žinai, po poros metų, sakys, tu dar neatsibodo ant scenos eit. Nu, biškai atsibodo, žinok, bet Monique draudžia neįtą. Taip, bet tegul būna. Taip, būna. Norėsit kažką kitą, nedarykit. Vanessa, tu pasižymi tokiu iškalbingumu, ką aš jau pastebėjau pas tave, kaip tu jauties, man labai įdomu iš tavęs išgirsti. Gerai, truputį jaudinas, bet puikiai. O dėl ko jaudinas labiausiai? Kad tu nepasirinksi. Nu, čia tikrai nebaisiausias dalykas. Ar jauties laiminga šiandien? Taip, jaučias. Gerai, čia yra svarbiausia. Esi visiškai nuostabi ir labai labai talentinga. Labai ačiū jum merginam už tai, kad keliavot kartu ir įdėjot labai daug širdies savo iš tą pasirodymą. Lėja, tau taip pat ačiū. Tu priėmėjai sudėtingiausią užduotį, dainuoti antrą balsą merginų trijo. Labai vertinu tavo šitą pastangą. Ačiū. Į pusfinalį aš norėčiau keliauti su žmogumi, į kurio koncertą aš naičiau rytoj, jeigu būtų galima juos daryti. Manau, kad apsilankysiu kiekvienos jūsų koncertuose ateity.
Bet pusfinalyje aš jaučiu, kad man pašonėje, labiau gal į priekį, eis stipriausiai Lėja. Lės mamalus nepalpo, labai džiugiuosi. Yes. Ai, vėlė, nemačiau reakciją. Jis rodo taip, Jėzus Marija apsisisiojo. Prenumeruok Lietuvos balsas YouTube kanalą ir būk pirmas, kuris pamatys dalyvių pasirodymus.